Labas vakaras, Marijampolės televizijos eteryje meta žinioms. Kviečiu žiūrėti. Minint žydų genocido dieną, Šešupės slėnyje pagerbtos holokausto aukos. Marijampolės gatvėse baigiamieji remonto darbai. Didžioji dalis marijampoliečių nei dienos neįsivaizduoja be automobilio. Tikintieji paminėjo Švento Jono Pauliaus antrojo koplyčios pašventinimo metines. Marijampolėje paminėta Lietuvos žydų genocido diena. Šešupės slėnyje prisimintos didžiausios masinės žudynės Lietuvos istorijoje. Tautiečių atminimą pagerbė ir žydų atstovai. Vienas jų, šiurpių įvykių liudininkas, būdamas dar vaikas, ištrauktas iš sušaudimo duobės. Rugsėjo 23-oji skirta Lietuvos žydų genocido aukoms atminti. Holokausto aukos pagerbtos ir Marijampolėje. Šešupės slėnyje žydų sušaudimo vietoje rinkosi savivaldybės vadovai, krašto apsaugos ministras Seimo narys Albinas Mitrulevičius, kiti marijampoliečiai. Būtent čia 1941-aisiais buvo pralietas maždaug 8 tūkstančių žydų ir apie 1000 kitų tautybių žmonių kraujas. Tautiečių atminimą pagerbė ir žydų atstovai, sakantys, kad laikas tokių žaizdų negydo. Čia, žinokit, negali dingti niekas. Čia kaip buvo, taip ir bus tie skauduliai. Nu, žinot, laikas bėga, dienos ateina, metai, skaičius didėja ir didėja, o kažkai vis ateina prisiminti. Tai yra smagu, kad visa mūsų visuomenė prisimino tų žmonės, kurie nukentėjo stipriai, nepriklausomai nuo tautos. Nes man atrodo, kad vis tik tai tas holokaustas buvo visur. Aišku, žydų jis buvo didesnis, lietuvių mažesnis, bet ne mažiau žiauresnis. Ir čigonų ne mažiau žiauresnis. Ir galim čia tęsti ir tęsti daug pasisakymų visokių. Vat, tik tai norėtųsi, kad niekad nepasikartuotų, žinokit, viskas. O kad kažkaip tai pasikeis, ar kažkaip dings, ar kažkaip kitai bus, tai nemanau, viskas čia užlieka amžiams, nes mes jau čia mūsų istorija dėja. Genocidas ir ši vieta ypatingai skaudi vienam minėjimo dalyviui. Antanas Segalis, būdamas 2 metukų, kartu su šeima čia buvo įmestas į duobę sušaudyti. Galima sakyti, stebuklo dėka išlikęs gyvas ir po tiek metų vyras nesulaiko ašarų. Čia mano antras gyvenimas. Čia va tokie vaiguliai, seneliai. Visą tėvų gimtinį. Ir taip pat aš čia pats gulėjau. Bet dėka komendanto, tėvas turėjo teisę atiduoti mane iš tos duobės. Žinot, kai vaikas, ką aš prisimenu, atnešė, pradėjau rėkti, Vokietijas davė savo sąlinį. Taip ir pavau. Aukų atminimą susirinkusieji pagerbė tylos minute, prie paminklo buvo padėtos gėlės, uždegtos žvakės. Smagu, kad pagarba niūriai istorijai puoselėja ir Marijampolės jaunimas. Galbūt šiandieniname pasaulyje jaunimui tai nėra aktualu, bet žiūrint iš Marijampolės mokinių parlamentinės grupės, mes stengiamės atgaivinti šį minėjimą, prisidėti kaip nors ir pagerbti ir suteikti informacijos mūsų ateinančioms kartoms ir atgyvinti žydų atminimą. Masinės žydų žudynės didžiausias ir šiurpiausias hitlerininkų nusikaltimas Lietuvoje. Žydai buvo naikinami visuose regionuose. Žydų genocidas protu nepaaiškinamas nusikaltimas – tai didžiausios masinės žudynės Lietuvos istorijoje. Niekuomet per tokį trumpą laiką nebuvo nužudyta tiek daug žmonių. Karo išvakarėse Lietuvoje gyveno maždaug 215 tūkstančių žydų. Karo metu buvo sunaikinta beveik 200 tūkstančių arba 90% visų Lietuvos žydų. Baigiantis šiltajam sezonui kelininkai skuba atlikti paskutiniuosius gatvių remonto darbus, iš jų vienas didžiausių Marių gatvės asfaltavimas. Dėmesio sulauks ir kitos miesto gatvės.
Netrukus viena pagrindinių miesto eismo arterijų Marių gatve bus važiuoti patogiau, joje atnaujinti asfaltavimo darbai. Šioje intensyvaus eismo gatvėje asfalto danga buvo planuojama pakloti iki naujų mokslo metų, tačiau pažadų kelininkams nepavyko įgyvendinti. Užtruko todėl, kad ilgai buvo derinami, praeina kelkraščių, kaip man visur yra nužymėta, praeina tarptautiniai kabeliai, optiniai, šviesolaidiniai ir dabar prasidės daug rankinių darbų, bet tikimės, kad kuo sparčiau užbaigti Marių gatvės darbus ir kuo greičiau, kad būtų asfaltas iki Senojo Kalvarijos kelio. Savivaldybės atstovas tikisi, kad spalio pabaigoje gatvė bus visiškai atnaujinta. Kelininkų dėmesio sulauks ir kitos Marijampolės gatvės. Dabar jau yra užbaigti, kurie buvo skirtos lėšos iš kelių priežiūros plėtros programos, yra baigiami projektai ir kitoj savaitėj bus pradedami asfaltavimo darbai, tai Sručios skersgatviai, Karaliaučiaus akligatviai ir Raudonųjų šaltinių. Taip pat yra pradėta, šiandieną yra, jau prasidėjo vienas tokių gal dar gana rimtesnių darbų, tai Kauno gatvės atkarpa nuo Gamyklų gatvės iki Gėlynų gatvės. Prasideda šiandien darba jau ir prasideda Matulaičių Žuvinto gatvės darbai, yra dedami jau kelio bortai ir ruošiamasi gatvės kapitaliniam remontui. Bus atliktas irgi šiais metais asfaltavimo darbai. Šiemet savivaldybės gatvėms remontuoti buvo skirta 1,858,000 eurų. Pinigų suma 40% didesnė nei praėjusiais metais. Todėl savivaldybės gatvėse ir keliuose daugiau buvo patiesta ištisinės asfalto dangos atlikta remonto darbų. Be abejo, kad tų gatvių mes turim ir tokių prastesnių, gal tokia viena turbūt iš pačių prasčiausių yra šiandieną, turbūt daugelis kas važiuoja pirkti gėlių, tai yra prie gėlių turgelių, tai yra ši gatvė yra, kuri, nu, iš tikrųjų, kol kas mes ją lėšų nedidam, kadangi yra tikimis kitais metais gauti viso šito kvartalo, to senamičio dar europinių lėšų ir ši gatvė bus tvarkoma europiniais pinigais. Todėl jinai tokia viena prastesnė. Šiandien. Taip pat dar prieš žiemos šalčius, prieš užšalimą bus dar visas miestas tvarkomus, dar atsirandančios ir esamos dar duobės yra. Šiandien tarptautinė diena be automobilio. Klausėme marijampoliečių, ar reali tokia diena jų gyvenime. Daugeliui pasirodo ne. Kas dėl įpratimo, kas dėl atstumų, kas dėl sveikatos problemų be automobilio neišsiverstų, nei dienos. Rugsėjo 22-oji tarptautinė diena be automobilio. Šią dieną gyventojai kviečiami visiškai nesinaudoti automobiliais, keliauti kitomis transporto priemonėmis, dviračiais, riedučiais, eiti pėsčiomis arba rinktis viešąjį transportą, o važiuojant automobiliu pavežti kaimyną ar kolegą ir taip mažinti transporto spūstis bei taršą, skatinti fizinį aktyvumą. Paklausėme marijampoliečių, ar jie įsivaizduoja savo dieną be automobilio. Nelabai. Ką žinau, patogiau gal su automobiliu. Automobilis tau kiekvienos dienos būtinybė. Taip, neįmanoma be jo. Tai kad jau tingim vaikščius. Ir automobilio nekeistumėt į dviratį ar dar pėsčiom? Ir dviračių, ir pėsčiom, ir automobilių reikia. Bet yra būtinybė kas dienos tokia priemonė. Jo. Prie komforto pripratę, manau. Ir sunku atprast. Sunku atprast, taip. Tai kad nelabai dviračių jau galiu važiuoti. Jau praėjai laikas. Žodžiu, automobilis jums būtinybė irgi, ar ne? Nu tai, kad sunkiai vaikščiau, jei lengviau vaikščiau, čia jau nereikia. 40 metų už vairu, tai žinokit, viskai daug jau. Europą pervažiau, visą važiau. Nu, kodėl? Gal teisinga viskai. Girdėjau aš per televizorių viskai, kad be automobilio diena. O jūs iškeistumėt automobilį į dviratį ir pėsčiom vaikščiojimą? Tai, turiu dviratį ir važinėjau. Taip. Ir iškeičiat automobilį kartais taip, į dviratį? Taip, tikrai taip. O štai, kad viskai kartais, nu, viskai, nebūtinai už tą laiką už tų vairų važiuot. Nu, nelabai įsivaizduoju. Kodėl? Už tai, kad man sunku, tu aš ateitau iš tolį. Žinot, mašina tai viską man padeda. Ką, žinau, gal vieną dieną nebūtų sunku, kodėl? Nebūtų sunku, nepasakyčiau. Tik noro gal reikia? Noro reikia, kurgi ten, aišku, daugiau tai nieko. Būna, kad būnu be automobilio, bet sunku.
O kodėl? Jen tai nežinojau, kad tokia diena gal būčiau tikrai išsivertusi. O kodėl sunku, sakot? Nu, tempas, daug reikalų. O šiaip sutiktumėt iškeisti automobilį į dviratį, bent dienai ar keliom, sakykime, ar į pėsčiom vaikščiojimą? Dienai keliom, tai taip. Bet daugiau tai ne? Bet daugiau tai ne. Ne, niekaip. Bent darbo metu, tai jau visą miestą pirmyn, atgal visas miestas. O ne darbo reikalas, jeigu asmeniniais? Net neįsivaizduoju, reiktų mašinos raktelius pasidėti vieną dieną, tai tikrai sunku būtų. O tai čia įprotis toks, ar jau išlepimas žmonių, kad nueit pėsčiom niekur negalima, ar kas yra? Gal jau įprotis yra. Aišku, galėtų pasikeisti ir dviratį, ir pavažiuoti, bet kažkaip tai visi greičiau nori. Įsivaizduoju, kodėl ne? Šiaip tai labai žmonės daug važinėja, tikriausiai mažai juda, dėl to va taip trumpai jeigu. O jūs pats kaip dažniau judat? Stengiuosi daugiau judėti. Jeigu galima netoli kur nors, būtinai arba dviračiu, arba pėstute. Jau tas pasąmonė yra, kad reikia judėti daugiau. Nes supratęs, kad tikrai, kur tik tai reikia, sėdi važiuoji. Tai jau tas kažkaip supratimas atėjęs, kad reikia daugiau judėti. Šeštadienį kultūros centre atidaryta Marijampolės savivaldybės liaudies meno paroda Aukso vainikas. Joje savo kūrybą pristato 18 tautodailininkų ir liaudies menininkų. Iš jų didžioji dalis atstovaus Marijampolei regioniniame ture. Jau tapo tradicija, kad rudenį Marijampolės tautodailininkai ir liaudies menininkai, siekiantys puoselėti ir šiuolaikiniame gyvenime pritaikyti liaudies tradicijas, visuomenę pakviečia į liaudies meno parodą. Joje kūrėjai gali ne tik parodyti, ką naujo per metus sukūrė, bet ir pasivaržyti dėl svarbiausio liaudies kūrėjams apdovanojimo aukso vainiko. Tiesa, tam dar reikia įveikti ne tik savivaldybės, bet ir apskrities liaudies meno parodų etapus. Jau 11 kartą surengtoje tautodailės parodoje savo kūrybą pristatė 18 tautodailininkų ir liaudies menininkų. Vienas iš parodos atradimų – jaunas medžio drožėjas Tadas Sidaravičius, kuriam kūryboje labai svarbios liaudies tradicijos. Todėl, kad turi jaunimas būtent puoselėti, saugoti ir branginti mūsų senasias tradicijas, perduoti iš kartos į kartą ir tai kažkaip atsitiko taip, kad aš jas perėmiau. Tas šiuolaikinis menas dar po kol kas nelabai traukia, o traukia senesnis amatas, senesnė skulptūra. Tai net nežinau, iš gal anų šaknų atėjo, kad reikia kažką. Šį kartą pristačiau 4 šventuosius – Florijoną, Šventą Agotą, Šventą Paulių, Šventą Mariją ir Suvalkijos močiutę. Kodėl tu šventųjų temus įvaizdžiai? Nežinau, gal su jais kažkaip geriausiai eina parodyti save, parodyti, ką tu gali. Kasmet parodoje kažką vis naujo pristato keramikė Alma Kisnieriūtė. Kiekvienais metais stengiuosi kažką padaryti naujesnio, kaip naujesnio seno, kad tai, kiek galima išjudinti tą visą senovinį puodo įvaizdį. Šitie puodai gal daugiau vazonai gėlėms, nes ir anksčiau žmonės mėgdavo pasipuošti, papuošti palangės, labai gražus langai būdavo su užuolaidėlėmis. Ir čia man labai patiko langas su užuolaidėlėm ir tas vazonas visai čia netoli dera. Tai va, o šiaip norėjau daugiau pagvildent patį asoti. Labai įdomus senovinis asotis yra ir jo spalva, ir jo dekoravimo būdas. Tai bandžiau atgaivinti. Keramikė įsitikinusi, kad tokios parodos padeda užmarštin nenugrimsti liaudies amatams ir tradicijoms. Reikėtų daugiau rodyti ir įvesti į būtį. Skaitau, reikia įvesti tokius senovinius daugiau. Tai tada žmogus susiduria ir jis negalvoja, kad tai yra tik dekoracija. Šie metai paroda išsiskiria brandžiais tapybos, keramikos, medžio drožybos kūriniais. Tačiau Marijampolėje neatsiranda kalvystės meistrų. Ji gausi,
graži paroda. Ir nors mūsų autoriai beveik visi tie patys, bet labai džiaugiamės, kad jie atsinaujinę ir kad jie tiesiog atrodo, kad jie dar kažko tiesiog išmokė, o tai kalbu apie keramiką, kur daug metų mes jie didžiuojamės, o šiemet jie tikrai atsinaujinus ir mes su džiaugsmu galėsim siūsti į sekantį etapą. Toliau, mes turim karpytoje, kuri karpo jau tradicinės užuolaidėlės, juk iki šiol tai mes matydavom tik tai vaizduojamą į meną karpiniuose, o šį kartą jau taikomasis menas. Ir labai didžiuojamės, kad atsirado pas mus ir sodų pynėja, ko anksčiau jau Marijampolėj dabar kurį laiką neturėjom, mes neturim kalvių. Tai yra sritis, kuri reikia laukti stebuklų, kad užgimtų vyrai, kurie norėtų tiesiog dirbti su metalu. Didžioji dalis šių darbų bus eksponuojami regioninėje aukso vainiko parodoje. O apžiūrėti liaudies menininkų kūrybą Marijampolės kultūros centrą galite iki spalio 5 dienos. Švento Jono Pauliaus antrojo parapijos tikintieji kukliai paminėjo pirmąsias koplyčios pašventinimo metines. Klebonas Marius Rudzinskas su viltimi žvelgė į ateitį. Prieš metus rugsėjo 21 dieną sekmadienį Mokolų kaimo buvusioje pievoje prasidėjo iškilmingos pamaldos, kurių metu buvo pašventinta Marijampolės Švento Jono Pauliaus antrojo parapijos koplyčia. Šventoms mišioms vadovavo Vilkaviškio vyskupas Rimantas Norvila. Didžiulė minia marijampoliečių tikinčiųjų džiaugėsi šią mažą, bet reikšmingą šventę. Ypatingas ačiū buvo tartas Vokietijos Švento Juozapo fondo atstovams, kurie padovanojo koplyčią naujai Marijampolės parapijai. Ir štai prabėgo pirmieji metai, kai koplytėlė tarnauja parapijos tikintiesiems. Šiandieną švenčiam šventasias mišes tiesiog visiems tiem žmonėms, kurie prie to prisidėjo, dėkojau ir laikas visi tie metai parodė, kad šitoje dalyje Mokolų kaime, nors už plento jau yra Mokolų mikrorajonas, reikėjo Dievo namų, naujos vietos, kur galėtų žmonės rinktis, galėtų garbinti Dievą. Ir galiu tik tai, aišku, mes nesusidedam iš skaičių ir tie skaičiai galbūt nieko nereiškia, bet šiai dienai matau, kad žmonės ir savo vaikus krikštyje, ir poros tuokiasi, ir įvairiausiais kitokiais dalykais kreipiasi. Čia pas mus įvairiausios pagalbos, tiek švenčia mišes, tiek švenčia sakramentus. Ir tas džiugu. Tiesiog kalbantis tarpusavyje, tai klausia, ar darysit ką nors. Sakau, kai švesim didesnį jubiliejų, tai ką nors ir padarysim. Tiek Švento Jono Pauliaus antrojo parapijos bendruomenė, tiek visi miesto tikintieji laukia, kada bus padėtas kertinis akmuo naujos bažnyčios statybai. Dėl to yra sunku pasakyti, kadangi tai yra dideli finansiniai įsipareigojimai. Tiesiog tai yra kalbamasi, derinamasi ir tikrai galiu garantuoti, kad ji bus anksčiau ar vėliau Marijampolė naujos bažnyčios kertinio akmens šventinimo tikrai sulauks. Marijampolės kultūros centre spalio 4-ąją vyks tarptautinis kultūrizmo ir fitneso turnyras. Varžybų organizatorė ir kultūrizmo klubas Tauras tikisi sulaukti daug sportininkų iš užsienio šalių. Po ilgesnės pertraukos Marijampolėje vėl vyks tarptautinis kultūrizmo ir fitneso turnyras. Ir šį kartą varžybas organizuoja geriausias Lietuvoje Marijampolės kultūrizmo klubas Tauras. Savo vardą turnyrui Burneika Sports Classic 2015 paskolino vienintelis šiuo metu profesionalo statusą turintis lietuvis kultūristas Robertas Burneika. Burneika yra profesionalus kultūristas, lietuvis. Jis kilnės iš Alytaus, bet daug pamokų gavęs ir Marijampolėje prieš tapdamas profesionalu. Taip kad šitas turnyras yra, kurį organizuoja kultūrizmo klubas Tauras. Ir ne vien tik jo Burneikos garbė, bet taip parodymas Marijampolės žmonėm, kas tikras yra kultūrizmas ir grožio ir jėgų šventė. Pagrindė bus mėgėjų varžybos, kur dalyvaus 8-9 Europos šalys. Tikrai bus geras renginys ir kviečiu atvykti pasižiūrėti.
Turnyro prizinius fondas 4000 eurų, kuri įsidalins dviejų vyrų kultūrizmo rungčių ir dviejų moterų bikini fitness rungčių nugalėtojai. Organizatoriai kultūrizmo klubas Tauras vadovai tikisi, kad Robertas Burnyka Marijampolės kultūros centre spalio 4 dieną vyksiančiame turnyre pademonstruos savo laisvąją programą. O turnyre dalyvaus sportininkai iš kultūrizmo ir fitneso tradicijas puoselinčių šalių. Turės ką parodyti ir marijampoliečiai. Ir norvegai, anglai, švedai, suomiai, rusai, ukrainiečiai, baltarusiai, lenkai, estai, latviai ir taip pat Lietuva. Iš Marijampolės dalyvaus 5-6 sportininkai. Garsiausias bus Tomas Bendoraitis. Iš moterų bus Marina Rockina, bikinio kategorijoje. Štai tiek informacijos šį vakar. Dėkoju už dėmesį. Iki malonaus. Mezon įranga tik 1 euro centas. Neškis internetą. Mezon.lt. Tas, ko ieškojau o savy. Iš čia dirbu, tai ir vėlai, ir antrą nakties pabaigi darbus. Da benzo apjūklą, jeigu įsikūri vakare, tai iš viso būna. Vis tiek turi kažkas puoselį atsaugoti ir branginti, nes tai yra mūsų paveldas, mūsų perduodama tradicija iš rankų į rankas, iš lūpų į lūpas. Jau gera ir stipria profesija. Tiesiog nori kuo greičiau lėkti į tą gaisrą, lėkti į tą įvykį, kad kuo greičiau galėtum padėti žmonėm. Nu, o mažien, sakau, aš žavėjausi šiuo darbu. Dirbdamas televizijoje, nusprendžiau baigti ugniagesių gelbėti mokyklą. Pasibaigiau ir narų mokyklą. Tai yra darbas tėvynės labui ir žmonių labui. Man malonu daryti kitiems gerą. Tėveliai, svarstote, ar leisti savo spindulėlį į darželį? Apsispręsti padės Saulelė. Tai naujas, jaukus ir šiltas vaikų darželis įsikūręs Panevėžio gatvėje. Tėveliai su vaikučiais kviečiame atvykti į naujų spalvų pilnus namus, bendrauti ir žaisti, pažinti ir atrasti. Orų rubrika remia su Mani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus debesuota be kritulių. Vėjas pietryčių, jo greitis 4 metrai per sekundę. Naktį termometras rodys 14 laipsnių šilumos. Rytoj diena bus mažai debesuota, kritulių nenumatoma. Pūs pietryčių vėjas 5 metrų per sekundę greičiu. Dieną termometras rodys 19 laipsnių šilumos.